75. Ne, tai tau rodė taip, o jo, pagal, jo, jo, jo. Pagal GPS'ą, jie kašalą man irgi. A kur jisai? Man atrodo, jis nusipirks grįžęs namo. Man gavosi 67. Ne, aš matai pagal šitą žiūrėjausi. Pagal tą, tai ten jaučiu kokių devymų rodė. Daugiausiai kiek gėjo. Bet va, matai, svoris. O kiek gėjo? Pagal šitą. 99 tada. Ja, mane pralekė. Stovint. Važiuojam. Varam ten per tą tiltą iš karto į dešinę. Ne, tai... Nu varam. Sakau, kad nes pastoja vis tiek... Pastoja vis tiek... Turėtų, jo, jo, traukti. Nu, bet tu be energijos. Razėčiau, reikės aplink tą pažiūrėti. Pravažiuosim? Mėginsim, ane? Jo, gal rasim dar geresnių kelių. Давай. Перекурят. Давай, что-то потом будет смотреть.